Tai, kad žinau, žmonės verčiau... Aš galvojau, kad jūs klaunas. Jūs gal galvojau, ką norit. Reiškia, dabar... Kad ten nepertraukit. Na, jums, na, aš nežinau. Na. Žinot, man amžinatėsi tėvas sakydavo, ponas rėks, kol teisusis nutils. Koks teisus, nu, negalima taip baisiai šnekėti, taip baisiai atrodyti. Žinote, aš norėčiau vis dėlto, kad būtų... Kiek aš rūta, aš žinai, sakai, negaliu. Argumentuojat, klausyk, koks marazmatinis dėdas. Elvis Bendoraitis nutiesas 13 metų kalėjimo. Palauk, ką reiškia biletis? Kodėl jums nepatinka tie argumentai? Gerai. Tau greitai mirt reikės, jau mirčiai ruoštis. Nesrūpik mano mirtimui. Žmonės... Atsakykit į paprastą. Nu, tu sėdi kalėjimas. Faktus. Taip, yra faktai, kurių tu nežinai, o čia šūdą malės. Ar tu vienas žinai faktus? Jeigu šitokie jaunuoliai mūsų vadina seniais pelėsiais, labai atsiprašau, kas jums davė teisę įžeidinėti žmogų dėl amžiaus? Nu tai jis yra seniai pelėsiai. Yra įstatymas. Aš žiūrėsiu, kad atlaikė profesorė Pavilionienė, bet tai yra chamiškumas atvirų tekstų. Ir tai vyko ir Seimas.